Vaitkuvienę Mariją, Petrauskį Jurgį, Petrauskienę Zitą, Januševičiūtę Eleną, Vaičiulienę Eleną, Kosakaitę, Čejauskaitę Genovaitę, Lerkienę Mariją, Zelbienę Valeriją, Šapovalovą Aną, Poloneičik Stefaniją, Rakienę Sofiją, Venskienę Deliją, Žiubrienę Giną, Kniukštienę Juditą, Džiugys Benas, Šernienė Aldona, Blagnys Eduardas, Paulauskas Feliksas, Jevtėjev Aleksandra, Dilkienė Olga, Povilaitinė Dalia, Kiškienė Sofija, Toleikienė Nijolė, Baltrušaitienė Nijolė, Jakumas Vytautas, Savčiuk Danutė, Vaičiulienienė Lilija, Balčius Rimantas, Ambramauskaitė Gatelienė Asta, Kaunienė Sofija, Sakutienė Danutė, Anužienė Aldona, Vaicekauskinė Sigita ir Stukanas Petras. Prisiminkim tos kolegas ir buvusius mokytojus mūsų bendruomenės ir pasimelskim už gyvus esančius, kad būtumėm sveiki ir laimingi. Mišios yra aukojama su dietinė intencija ir jos tuoj prasidės. Vardant Dievo Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Viešpat su jumis. Ir su tavimi. Būkit pasveikinti, išties, kaip gera matyti tiek daigų sudygusių iš to paties Pabrėžos maldų. Jis meldėsi už jūsų prosenelius, senelius, seneliai mokė tėvus melstis ir tėveliai dabar perduoda tą tikėjimą jums. Tikėjimą, kad iš Dievo malonės galima daug pasiekti ir tapti geru ir šventu žmogumi. Šiandien meldžiamės už visą Pabrėžos mokyklos bendruomenę, už į amžinybę iškeliavusius, už gyvuosius mokytojus, mokinius, mokinių tėvelius ir visus darbuotojus. Taip pat visą šį Kretingos miestą, kurį savo meilę ir darbais apkabino Jurgis Pabrėža. Ruošdamiesi dalyvauti šioje be galo gražioje šventėje, atverkim širdis Dievo gailestingumui, atsiprašykim jį už apsileidimus bei nuodėmes. Prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai, seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu kaltas,
esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te veda visus į amžinąjį gyvenimą. Melskimės. Savo gerumu apglėbk Viešpatie tave garbinančių žmonės, kad jie pajėgtų suprasti ir gyventi taip, kaip tu mokėjai. To prašome per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų, tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Klausykime Dievo žodžio. Skaitinys iš laiško Žydams. Kadangi vaikų kraujas ir kūnas bendri, tai ir Jėzus lygiomis juos prisiėmė, kad mirtimi sunaikintų tą, kuris turėjo mirties valdžią, tai yra velnę, ir išvaduoti tuos, kurie bijodami mirties visam gyvenimui buvo patekę į vergiją. Juk iš tiesų jam rūpėjo ne angelai, bet rūpėjo Abraomo palikuonys. Todėl jis turėjo viskuo, kuo tapti panašus į brolius, kad būtų gailestingas ir ištikimas Dievui, vyriausiasis kunigas ir galėtų permaldauti už žmonių nuodėmes. Pats iškentęs bandymus, jis gali padėti tiems, kurie yra bandomi. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Amžiais atsimena viešpats sandorą savo. Amžiais atsimena viešpats sandorą savo.
Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Išėjęs iš sinagogos, Jėzus kartu su Jokūbu ir Jonu nuėjo į Simono ir Andriejaus namus. Simono uošvė gulėjo karščiuodama ir jie tuojau apie tai jam pasakė. Jis priėjęs pakėlė ją už rankos ir karštis paliovė, jį galėjo jiems patarnauti. Atėjus vakarui, kai saulė nusileido, pas Jėzų sugabeno visus ligonius ir demonų apsėstuosius. Visas miestas buvo susirinkęs prie durų. Jis pagydė daugelį sergančių įvairiomis ligomis, išvarė daug demonų ir neleido demonams kalbėti, nes jie žinojo, kas jis yra. Labai anksti dar neišaušus rytui, Jėzus atsikėlęs nuėjo į negyvenamą vietą ir tenai meldėsi. Simonas ir jo draugai nusekė iš paskos ir suradę jį pasakė, visi tavęs ieško. Jis atsakė, eikime kitur į gretimus miestelius, kad ir ten skelbčiau žodį, nes tam esu atėjęs. Ir keliavo po visą Galilėją, skelbdamas žodį jų sinagogose ir išvarinėdamas demonus. Girdėjote Viešpatie žodį. Šlovė tau, Kristau. Išties nuostabi
Evangelija tarsi specialiai parengta šiai dienai, kada švenčiame Jurgio Pabrėžos gimtadienį. Ir bažnyčioje, jeigu atkreipėte dėmesį, dažniausiai yra švenčiamos ne gimimo, bet mirties dienos. Kodėl? Todėl, kad minint šventuosius švenčiamas jų gimimas dangui, kad štai jie savo gyvenimu nusipelnė įžengti į dangų. Tai kodėlgi mes švenčiame Jurgio Pabrėžos gimtadienį? Todėl, kad jis dar tik pakeliui į tą šventumo garbę, bent jau oficialiai bažnyčios raštuose ir dokumentuose, nors mūsų tikinčiųjų širdise nėra jokios abejonės, kad jis tikrai vertas pagarbos ir gerėjimosi kaip didis šventasis. Ir jo gimtadienis iš tiesų buvo ta diena, kada prasidėjo jo žemiškoji kelionė, kuri tikėjimo ir darbų dėka jį atves iki dangiškojo sosto. Kelionė, į kurią ir kiekvienas iš mūsų esame pakviesti, nes kiekvienas, kuris gimė šioje žemėje, turi du kelius - į dangų arba ten žemyn. Tai Jurgis mus moko, kaip gyventi, kad keliauti į dangų. Ir šios dienos Evangelija iš tiesų nuostabiai nusako jo gyvenimą ir gyvenimo veikimo būdą. Jeigu atidžiai klausėtės, Jėzus šabo dieną pasimeldęs sinagogoje atkeliauja į savo apaštalo Petro namus ir mato, kad apaštalo Petro uošvienė sunkiai serga. Jis ją pagydo ne šiaip sau, kad gerai jaustųsi, bet, kaip sako, pagydo tam, kad ji pakilusi galėtų grįžti prie savo darbų, patarnauti kitiems. Ir tam, kam teko dalyvauti teikiant ligonio sakramentą, kada kunigas meldžiasi už ligonius. Kartais mes per klaidą sakome paskutinis patipimas, jokių būdų, tai malda už ligonį. Tai ten yra tokie žodžiai: Dieve, palaimink jį, kad jis sustiprintas maloningai galėtų sugrįžti prie savo darbų. Taip kaip ir Petro uošvė, kuri pakilo ir jiem patarnavo. Ir štai pabaigęs tą gydymo tarnystę, sako, Jėzus pasitraukė į nuošalę vietą ir toliau meldėsi. Kaip elgėsi Jurgis Ambrozijus Pabrėža? Kaip yra parašyta, prieš priimant ligonius, jis visą valandą po kryžiumi meldėsi už tuos žmones, kuriuos Dievas jam atsiųs. Po to atidžiai kiekvieną išklausydavo, priimdavo, duodavo patarimų, kaip sveikai gyventi, duodavo ir įvairiausių žolelių, prie žolelių būtinai būdavo pridėta ir maldelė, kurią reikia sukalbėti prieš geriant tą arbatą. Ir išleidęs žmonės, po to dar 2 valandas, suklupęs po kryžiumi, melsdavosi už tuos, kuriuos Dievas jam buvo atsiuntęs, už jų bėdas, už jų ligas, prašydamas jiems sveikatos. Ir kaip pasakoja, būtent jį ir surado po to, kai jau išleidė žmonės, jis po kryžiumi savo celėje suklupęs už tuos žmonės meldėsi ir ten atidavė dvasią Viešpačiui. Čia pamokymas ir jums, jūsų gyvenimo kelionėje. Nežinau, kiek iš jūsų turėsite uolumo ir drąsos po valandą prieš darbus ir 2 valandas po darbų melstis, bet mokiniai taip, kiekvieną dieną prieš einant į mokyklą arba prieš kažkokį kontrolinį sukalbam bent po vieną Tėvę mūsų. Dažniausiai mes kartais ir pasimeldžiam prieš sunkius darbus, bet parašę kontrolinį darbą sukalbam dar 2 Tėvę mūsų. Tai valanda prieš ir 2 po. Tai jūs būsit tikri Pabrėžos pasekėjai. Ir kodėl mes rūpinamės, kad jis būtų
pakylėtas į tą šventumo garbę, kad pripažinta šventuoju. Todėl, kad kaip ir apaštalai, kai atėjo pas Kristų, sako, tavęs visi ieško, sako, mums reikia eiti ir į kitus kaimus, į kitus miestelius ir skelbti gerą žodį. Tai jūs būsite pirmieji tie, kurie eisite ir skelbsite apie pabrėžą, apie jo nuostabų gyvenimo pavyzdį, apie tą paprastą maldą. Vienas Tėve mūsų prieš darbus, 2 po darbų. Ir stebuklai jūsų gyvenimuose vyks. Ir tam, kad tie stebuklai vyktų, reikia, kad daug kas apie jį žinotų. Tai jūsų darbas apie tai kalbėti, papasakot savo tėveliams, draugams ir kai išvažiuosite mokytis į kitus miestus ir savo bendramoksliams. O dabar visi stokimės bendrai maldai. Broliai seserys, kelkime širdis į Dievą ir melskimės vieni už kitus. Gerasis Dieve, dėkojame Tau už bažnyčią ir visus jos narius. Meldžiame sveikatos ir stiprybės popiežiui, visiems vyskupams ir kunigams. Išklausyk mus Viešpatie. Viešpatie, visagali Dieve, šiandien su dėkingumu ir pagarba minime mūsų gimnazijos globėjo Jurgio Pabrėžos gimimo dieną. Jo gyvenimas ir darbai tebūna mums švyturys teisingumo, tikėjimo ir meilės keliuose. Išklausyk mus Viešpatie. Viešpatie, suteik mums visiems Jurgio Pabrėžos išminties ir stiprybės, kad jo palikimas įkvėptų mus ieškoti tiesos, mylėti artimą ir kurti geresnį pasaulį. Išklausyk mus Viešpatie. Saugok mūsų gimnazijos mokinius ir visą bendruomenę, padėk mums augti ne tik žiniomis, bet ir tikėjimu, gerumu ir atsakomybę vieni kitiems. Išklausyk mus Viešpatie. Laimink Jurgio Pabrėžos gimnazijos mokytojus, stiprink jų išmintį, kantrybę ir meilę, kad jie galėtų būti įkvėpimu ir parama kiekvienam mokiniui. Išklausyk mus Viešpatie. Priimki savo amžinojo gyvenimo glėbį visus mirusius mūsų gimnazijos mokytojus, tebūna jų darbas ir pastangos uždegančios mūsų širdise dėkingumą ir pagarbą. Išklausyk mus Viešpatie. Viešpatie Dieve, ačiū Tau, kad surinkai mus visus į padėkos mišias. Globok ir neapleisk mūsų išbandymų ir kančios valandomis. Būk su mumis ramybės ir džiaugsmo akimirkomis, Tavo maloniai patikime save, mūsų gimnaziją ir visą bendruomenę. Išklausyk mus Viešpatie. Dieve, Tu žinai įvairias žmonių gyvenimo vargus ir nepriteklius. Išklausyk Tave maldaujančių troškimus, priimk Tave tikinčiųjų prašymus per Kristų mūsų Viešpatį. Prašom sėstis, ruošime aukas ant altoriaus, o jūs ruoškite savo širdis Dievo garbei. Give
Dabar išduosiu jums vieną labai didelę paslaptį. Jūs turite galę padaryti, kad šios mišios įvyktų arba neįvyktų. Nes aš esu tik pašventintas kunigas atstovauti jums kaip regimas Dievo atstovas. Bet jūs nusprendžiat, ar norit, kad aš būčiau jūsų atstovas. Todėl, kai aš dabar paprašysiu melstis, kad Dievas priimtų mano ir jūsų auką, jeigu jūsų tikėjimu sakysit, te priima viešpats iš tavo rankų šią auką, tai aš ją aukosiu jūsų vardu, o jeigu ne, tai liksime kiek aš čia, o jūs ten. Melskitės, broliai ir seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir visų jūsų auką. Te priima viešpats iš tavo rankų šią auką, tegul įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę naudą. Te būna tau viešpatie, maloni tavo žmonių atnaša, kad jie sulauktų, ko meldžia, ir nuolat augtų šventume. To prašome per Kristų, mūsų viešpatį. Amen. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Aukštyn širdis. Keliame į viešpatį. Dėkokime viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga. Reikalinga ir išganinga visur ir visada tave išpažinti ir tau dėkoti. Šventasis viešpatie, visagali Tėve, amžinasis Dieve. Nors mūsų garbinimo tu nesi reikalingas, tačiau maloningai mums leidi reikšti tau dėkingumą. Tavęs mūsų gyrius nepadaro aukštesnį, tačiau mums patiems jis yra išganingas per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Mes dėkojame tau, garsinam didžius tavo darbus ir drauge su angelų chorais giedame. Tikrai tu viešpatie šventas, tu šventumo šaltinis, todėl tave prašome, šventosios dvasios galia, pašventink šias paaukotas tau atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo norų turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jūs atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė, naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas, nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui.
Tikėjimo paslaptis. Mes skelbėme Viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau Viešpatie aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink Viešpatie savo bažnyčią plačiame pasaulyje. Ugdyk ją tobulą meilę ir solidarumą. Globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Algirdą, laimink Jurgio Pabrėžos gimnazijos bendruomenę ir visą kunigiją. Atmink mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti, ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesųjį veidą. Pasigailėk, meldžiame mūsų visų, ir leis mums draugė su šventaja Dievo gimdytoja, mergele Marija, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais, su šventuoju Pranciškumi ir visais šventaisiais, turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį, su juo ir jame, tau visa gali Dieve Tėve, su šventaja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. Dabar kartu, kaip viena dangiškojo Tėvo šeima, kreipkimės į Viešpatį, Jėzaus išmokytą maldą. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus Viešpatie nuo visokio blogio, suteik taiką, ramybę ir sveikatą mūsų laikams. Gailestingai padėk, kad iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo, Jėzaus Kristaus atėjimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius. Viešpatie Jėzau Kristau, tu saviesiems esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk tad ne mūsų nuodėmių, o savos bažnyčios tikėjimu ir suteikiai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jūs. Telydi ir tave. Palinkėkite vieni kitiem Kristaus ramybės. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, pasigailėk mūsų. Dievo avinėli, kuris naikini pasaulio nuodėmes, suteik mums ramybę. Štai jis, mūsų viešpats Jėzus Kristus, atėjęs tam, kad mes turėtume gyvenimą
kad apsčiai jo turėtume. Laimingi esate jūs, pakviestieji, į Dievo vaikų puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Kristaus kūnas ir kraujas tesaugo mus visus amžinajam gyvenimui. Prašnekinsiu slapčia, tuomet mane pažins ir vėl man atsilieps, kaip pirmosios meilės dienomis. Tądien tave išvesiu dykumon ir širdyje. Prašnekinsiu slapčia, tuomet mane pažins ir vėl man atsilieps, kaip pirmosios meilės dienomis. Tavęs nebevadins jau niekada apleistuoja, nei tavo žemės šalim paliktąja, nes tu būsi Dievo žavesys ir visi vadins tave nauju vardu. Išvesiu dykumon ir širdyje, prašnekinsiu slapčia, tuomet mane pažins ir vėl man atsilieps, kaip pirmosios meilės dienomis. Kaip žemė išaugina savąsias sėklas, taip viešpats Dievas suželdins meilės sodą, bus lietus sielų sausrose ir šešėlis kovų kaitroje. Tądien tave išvesiu dykumon ir širdyje, prašnekinsiu slapčia, tuomet mane pažins ir vėl man atsilieps, kaip pirmosios meilės dienomis. Praplatink savo palapinės aikštę, pastogės uždangą plačiai išplėski, atpirkėjas šaukia savo meilę. Jis niekad jau nuo jos nebesitrauks. Tądien tave išvesiu dykumon ir širdyje, prašnekinsiu slapčia, tuomet mane pažins ir vėl man atsilieps, kaip pirmosios meilės dienomis. Melskimės. Visagali Dieve, karštai tave meldžiame, kad švenčiausiu sakramentu mus atgaivinęs, išmokytum tarnauti tau dorų gyvenimu. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Tai turiu jums du klausimus. Kiek, tėve, mūsų prieš pamoką sukalbėti? 1. O po pamokų 2. Viskas. Tai gerai. Tai jau mokytojai visiems čia bent jau iš tikybos, jeigu kas eina po 10,
o kitie jau pasirinktinai iš kitų dalykų. Tai ačiū visiems, kad dalyvavot šioje tokioje išplėstinėje Pabrėžos pamokoje. Dar nepabėkit, nes kol nepalaiminau, žinokit, nesiskaito. Viešpat su jumis. Ir su tavimi. Te palaimina jūs visagalis. Dievas Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Ir būkit geri, jeigu galit. Dėkojame. Tosiu apie tavo meilę žinai, apie ištikimybę tavo, tvirtą kaip skliautas dangaus, kaip aukšta